Rytas prasideda be bagažo, kaip matot. Tuščias dviratukas. Ir su mūsė burnoji tik įskrido. Bet ne tam esmė. Čia už 100 metrų yra kempingas, kuriame palikau džiūti savo rankšluostį ir maikę. Bei palikau krautis drono pultą ir powerbanką. Bet šitas kempingas atrodo tušęs, tai galvojau saugų palikti. Ten tam tolete, būdeliai. Tai nebijokit, važiuoju be spidometro. Šitie kilometrai nesiskaičiuoja. Bet matau motoriškę stovi, tai gal nepaėmė mano powerbanko. Pasiėmė savo daiktus. Viskas gerai, rūba apdžiuvo. Elektronika pilnai pasikrovė. Man atrodo, sutikau tą savininką, tą kempo. Ir klausė, kaip ilgai aš apsistojęs. Sakau, ne, va šitam lauke apsistojęs, ne jūsų kempinge. Sakau, čia tik naktį atvažiavau nusiplauti rankas ir pasikrauti, tai kažkodėl nelabai jam patiko. Bet, nu įdomu, pavyzdžiui, jie, visi norvegai visiškai netaupo elektros. Dieną naktį pleškina. Bet kad karštą vandenį gautum, kurį jie šildo žinomą elektrą, tai turi susimokėti. Na, jie čia visai bando tuos turistus atbaidyti. Ką man miegoti kempę, kai aš va ryte atsikeliu su tokiu vaizdu. Šiandien pusryčiai prabangiai, nes įsiaiškinau, kad galiu savo tašiuką panaudoti kaip staliuką. Plius su tokiu vaizdu, visai nieko sakyčiau. Bet bėda ta, kad dabar artimiausiam kely tai nelabai yra parduotuvių. Tik kas man beliko, kelios riekės duonos, dvi ar trys skardinės tuno, vienas agurkas, turiu dešros, sūrio, bet neturiu duonos. Turiu labai mažai, tai kažkaip reikės prasisukti. Šiandien tokia diena, kad perėmiau TripMap'o Instagram'o. Jie paprašė manęs, kad vieną dieną tiesiog jų storiuose pasakočiau, kaip man sekasi keliauti, įrangą, smulkmenos, nakvynės vietos ir visi kiti dalykai, ką aš darau jau beveik visą vasarą. Tai pagalvojau ir jums, subscriberiams YouTube'o, jau senai pasakojau, kas dar plius neseka visos kelionės. Tai čia yra kaip neuždengtas, atrodo, mano dviratis. Kaip čia dabar taip smulkiau jums išaiškinti viską paprastai? Nu gerai, labai paprastai. Miegmaišis, rankšluostukas, uodų gaudyklė. Tada čia visokie nereikalingi daiktai, ten nieko platno. Tada palapinė, kuris sveria 3,2 kg. Miegmaišis žieminis, kuris sveria 2,2 kg. Jo, 2,6. Ir kuprinė, kurią aš naudoju haikindamas arba šiaip kažkur išeidamas ilgesniam laikui. Tai man būna patogu ją susidėti savo elektroniką. Meškerytė, kuri, nu, kaip patys žinote, man nesiseka su ją kažkaip žvejoti. Kitoj pusėje į higieną, tai šepetukai ir taip pat valgymų įrankiai. Ir po to šitas skyrius yra truputis elektronikos, truputis mechanikos, medicinos, vaistinėlės. Na, šitas skyrius iš tiesų retai judinamas. Čia nieko irgi, na, aišku, nejudinamas, kol kažkas neatsitinka dviračiai. Jeigu kažkas jau reikia atsitinka, tai lendu į šitą skyrių. Bet jis gan sunkokas. Dvi gertuvės po kilogramą, po litrą. Čia mano labai mylimas ir dažnas skirelis, tai kas čia yra. Labai rekomenduoju šitą visiems, kurie turi dviratuką. Tai yra patys būtiniausi dalykai. Šitą tokį skirelį paprašiau mamos, kad prisiūtų. Nes galvojau, kaip laikyti telefoną. Aš neturiu laikiklio telefonui. Tai tiesiog
taip įstatau. Tai šitą medžiagytę šonę principė neleidžia susibraižyti ekranui, tai gaunasi šoninė kešinėlė ir dar turi visą tūrį dėkliuko. O jį aš jau čia sukišęs, palaukit, man dviratis nori nukrist, nes vėjas šiandien žiaurus. Tai baterijos, ką aš visą laiką naudoju ir visą laiką keičiu. Truputis šluosti ekranui, po to mikro SD adapteriai, kuriuos kiekvieną vakarą naudoju. Laikiklis į burną gaupraškės ir mano šveicariškas peiliukas. Na, peiliuką gal šiaip ir galėčiau kitur laikyti, bet jau čia nuo seno tokia tradicija, kad visą laiką priekį pas mane peiliukas. Tai va, šitas toksai skirelis dažnai darinėjimas. Akinius dažniausiai čia laikau, visai patogu. Spidometras. Čia pas mane gan jovalinas ant priekio. Jovalinas, bet labai reikalingas jovalinas, tai čia yra power bankas. Ir visas dugnas yra išpjaustytas iš putplašio. Palaukit, aš čia biškį išimsiu. Nu va, čia yra biškį šiukšlių, o dar yra saldainių. Tai žodžiu, šitas skirelis buvo skirtas šitai kamerai, bet kadangi šita kamera visą laiką kišeniai būna, tai aš jo nelabai ir naudoju. Šitas skirelis yra GoPro įstatyti, kad niekas netabaluotų čianais. Ir šitas skirelis yra skirtas powerbankui. Tai čia pas mane labai gražiai jisai visada įsistato ir laikosi. Ir tada aš jau čia viršau sumetu tai, ką valgau, ant greito, tai visokie snikeriukai, taip pat būna piniginė, taip pat būna vaisiai, kurie netelpa dažniausiai tašes, ir taip pat biški būna sausainių. Tai tiek čia, kartais labai persipildo, kartais pustuštė būna. Ir priekinės tašės, tai jos išskaidytos, vienoj pusėje yra lengvesnė, nežinau, kodėl čia taip gavosi, bet... Čia yra rūbai, yra dronas ir principe kiek lieka truputį maisto, ten batonas, kas nors dar kažką įkrišu. Čia yra svarbesnis skyrius, čia yra saulės panelė mažoji, laptopas, visi laidai, elektronika ir visas mano principe maistas, pagrindinis maistas. Tai maistas ir elektronika. Ir aš visą laiką šitą dedu ant kairės pusės. Nes mano kojelė tokia kukloka ir reikia visą laiką, kai statau dviratį ant gatvės, reikia vairą susukti į dešinę. Tai principe gaunasi šitą tašę ant priekį ir man labai patogu kažką išsimti, išsitraukti, nes šita prisispaudžia prie rėmo, tai būna sunkiau kažką iš jį ištraukti. Bet čia kadangi tik dronas ir rūbai, o rūbus tik vakare traukiu, principe tai taip ir va, susidėliojau. Ir žinoma, šitą visą uždengė mano pirktą neperšlampamą tokią ceratą. Plius, dar mamos paprašiau, kad iš vidaus apsiūtų ceratą. Tai tikrai nepraleidžia vandens. Geras daiktas. Aišku, daug kas klausė, kodėl nenaudojo ar liepo, ar vaudės. Nežinau. Gal jos išlūštų, aš dar dėl to biškį bijau. Bet kol kas man pasiteisinė šitą sistemą, gal kitai kelionė jau ir keisiu į Ortlieba. Na, ir žinoma, ir kaina visai kita. Tai va toks tas mano dviratukas, nieko blatno, grandinė maždaug tepukas 500 km. To žvaigždutės tai atrodo padilusios apatinės. Nelabai čia jos jau gražiai atrodo. Bet, ką aš žinau, nekeičiu. O čia galinė žvaigždės, tai viskas gerai su jo. Nešaudo. Šaudo tik tada, kai grandinė kažkaip būna nesutepta. Kai sutepu grandinė, vėl nebešaudo. Nebeprasisukinėja. Nu, čia jis daug visko matė šitas dviratis. Kaip ir sakiau, jau šitą kelionę jam paskutinė. Tai kai dydis.
Jūs net neįsivaizduojat, žinokit, koks dydis to erelio nuskrido. O nusileido ant šakos. O kur jisai? Va. Žinokit, per kamerą atrodo gal toksai vidutinio dydžio paukštukas, bet tai realybėj. Čia jaučiu, gali būti jūrinis erelis. Uodega balta buvo. Nes Golden Eagle, tai man atrodo, šiandien jų nėra, tik tais Amerikoje. Tai iš tų jūrinių erelių plotis tarp sparnų galiukų būna apie 2 metrai. Pagalvok, 2 metrai. Jūs žaidėjas. Žiaur, aš 1,75 m. Tai toks va, kaip aš paukštis. Bet danguje tai kosmiškai atrodo. Bet toksai, kai neštų mano droną, tai jau neštų, jeigu užpultų. Prasme, čia tai yra visiška savižudybė. Tu nelys be apšvietimo. Nu jisai 150 m, bet kartais ir tiek užtenka. Aš dėl tokių trumpų retai kada užsidedu švieselę ant galvos, bet tai blembo. Visiška šikna. Taip nejaugu. Kas geriausia, kad jau tai yra antras tuneliukas šitam kelyje, kuris nėra pažymėtas tunelių žemėlapį. Man nelabai suprantu to tunelio žemėlapio. Aš jūs po to parodysiu. O matot, kokios apsaugos nuo akmenų griūties. Prokas vėjas šiandien, kelias labai vingiuotas, tai kartais minu palei vėją, kartais minu prieš vėją, bet dažniau prieš vėją. Čia tokia karma yra šitoj kelionėj ir turbūt visiems dviratininkams. Kaip stiprus vėjas, taip į kaktą. Jeigu į kalniuką puškuoju 7-8 km per valandą greičiu. Vadinasi, kalniukas geras. Jeigu tarp 9 ir 11, tai normaliai. Bet 7-8 jau reikia padirbėti. Tobula vienčiukė pavalgyti. Su vaizdu į aurę. Nu, turbūt buvo vieni šlikščiausi mano pietus. Ne dėl maisto, bet vėjas ant toks buvo stiprus. Dešra, sūri, putino, batonų, visą susinervinęs buvau. Sudėjau vieną ant kito tokius du hamburgerius, padariau, sukapau greitai. Po to su šokoladiniu kremu greitai irgi vieną kitą supteplioju. Viską sugrūdau į burną ir visio išvažiavau piktas. Lembau toks vėjas. Tai jau būčiau geriau kažkur stoteliai sustojęs autobusu ir suvalgęs, kur nėra vėjo. O dabar tai viską ištaškė. Tai greit suvalgiau viską. Būtų gerai va kokia kulkelė. Avytės ant laužiuko
marinatę. O, šitus grožius tai aš jau tikrai senai mačiau. Jo, tikrai senai mačiau. Visą laiką būdavo elniai. O dabar čia... Čia bus stirnaitės turbūt, ne danieliai. Aurė miestelį praleidžiu, įsikui dešinę. Link Kristiansundo. Atvažiavau kažkokią salą. Na, man atrodo, čia jau privati sala. Bet... iš abiejų pusių vanduo. Čia kažkokios kaip malkinė, jo čia malkinė. Ten kateriukas stovi, o ten jau namukai. Tai pagalvojau, čia gal niekam aš netrukdysiu. Turėčiau niekam netrukdyti. Tai pakuojas daiktus. Kažkokį įdomį dieną šiandien. Šiandien 5 kilus tik nuvažiavau, bet sukilau nemažai visai. Jei neklystu apie 100 km, tai... Papuškavau šiandien, tas vėjas uždaužė, na bent nelyjo, bent nelyjo, nes jeigu vėjas ir lietus, tada jau pum, bomba. Sumontavau vlogą, bet kartais ilgiau užtrunka ne vlogą sumontuoti, o jį kelti, nes internetas ne visur būna geras, tai tas įkelimas kartais trunka nuo 10 minučių iki 10 valandų. Tai šį kartą gal netoks ir stiprus internetas, tai... O kur palikau telefoną? Čia viena tokia populiaresnė mano vieta, kai noriu geresnio ryšio, bet tingiu laikyti iškėlęs ranką. Nes kartais va tas va toks 0,5 metro iškėlimas, jisai daug ką reiškia. Tai šita vieta man tikrai labai dažna, bet jeigu būna prastesnis oras, tai kartais tiesiog užkišu už šito tinklelio. Tai va čia naisva. Ir čia nais būna pakrenta, va taip telefonas. Bet vis tiek čia jau yra skirtumas 10 cm, nes čia telefonas, va čia tinklelis. Tai tas 10 cm irgi kartais reiškia. Bandžiau apie jau realiai visą lauką. Tas pats dvi padalos. Nes kartais, jeigu randu 3 padalos, aš ten ir numetu laptopo su telefonu, tai įkelia 3-4 kartus greičiau. Bet niekur neradau. O tarp 2 ir 3 padalų labai didelis skirtumas interneto greityje. Tai vanašant ten po Facebooką, Google, dar kažką, tu nejauti to skirtumo. Atrodo, telefonas dirba gerai, internetas dirba gerai, viskas tvarkoja greit, viską krauna. Bet va, kai jau keli 2 GB vlogą į YouTube, tada žiauriai yra skirtumas. Gali per 10 minučių, 8 minutės ir gali per 1,5 valandos. Tai suprantat, ant kiek laiko susitaupo ir kiek išsimeta laiko. Tai šį kartą ant čia, tai pakankamai neblogai kelia. Gal čia rodo man. Liko 27 minutės. Na, tai sakyčiau, taip visai pakankamai. Tai va tokia ir vakarienė. Vaškytė ir uogienės įsipilu. Nieko blatno. Bet tiesą sakant, šita vakarienė yra tikrai kur kas skanesnė negu mano namie. Nes aš namie vakarienį valgau. Nebepamenu, ką valgau. Tikrai, bet žinau, kad neskaniau. Nes ten dažniausiai, jeigu būna varškė, tai jinai būna liesa. Ir be nieko dažniausiai. Be jokios uogienės. Tai, o kur dėti, jau čia prabanga. Pirkčiau paprastą varškę, bet Lietuvoje nėra. Oi. Bet Norvegijoje nėra. Tik tais grūdėta. Sakau. Vien tas faktorius, nes gavau klausimą, ar norėčiau gyventi Norvegijoje, tai monopolija. Vienas pienas, vienas jogurtas, keli sūriai, 2 sūriai gal, viena varškė, viena duona, nu ne, duonų gal kelios yra.
3-4 bandelės. Visiška monopolija ir jie čia tipo taip stengiasi išsaugoti tos savo ūkininkus, kad jie galėtų užsidirbti. Ir kame bairis yra, kad ūkininkai yra 100% finansuojami valstybės, tai tarkim, jei jų derlius, nu, eina į minusą, tai jie neina į minusą. Valstybė viską padengia, tai ūkininkai arba sėdė a nulio, arba į pliusą. Minusė niekad nebūna. Ir niekad ir neįsileidžia kitų į rinką, jokių kitų įmonių, produktų, nieko neįsileidžia, nes tipo leidžia ūkininkams susidirbti, tai visiška monopolija. Tai vien dėl to nenorėčiau Norvegijai gyventi, kad visą laiką vienas tas pats produktas N metų, nieks nesikeičia. Pažiūrėk, Lietuvoje tai kažko naujo, kažkas įdomesnio, o čia viskas viena. Ne, šitaip nesidaro. Ne 21 amžiui. Tai už tai ir pakelkime varškės taurę, kad būtų konkurencija, kad kai atsiranda konkurencija, produktas automatiškai gerėja, nes rinka platėja, kiekvienas stengiasi padaryti kokybiškiau ir pigiau, o Norvegijai to nereikia. Tu gali iš dalies, tai ūkininkai gali nieko nedaryti ir tą patį tarkim, produktą pardavinėti, nes neteina į rinką joks kitas naujas dalyvis. Tai man šitas nepatinka dalykas. Tai dar kartą taurė už Lietuvos rinką. Iki.